Popiežius Pranciškus ketvirtadienį aplankė Čenstakavos Marijos šventovę ir aukojo mišias šiemet minimos Lenkijos christianizacijos pradžios 1050 metų sukakties proga. Čenstakavos Marijos šventovė yra vienas svarbiausių katalikybės Lenkijoje židinių. Kasmet ją aplanko 4 milijonai piligrimų. Atvykęs į šventovę, popiežius Pranciškus pirmiausia aplankė Marijos koplyčią ir meldėsi priešais juodosios Madonos ikoną, pasirašė svečių knygoje. Popiežiaus vadovautų mišių altorius buvo įrengtas šventovės terasoje, kurios apačioje, erdvioje pievoje prie vienuolyno sienų ir ją vedančiame pagrindinėme Čenstakavos miesto bulvare susibūrė apie 500 000 maldininkų. Mišių homiliją popiežius pradėjo šventojo apaštalo Pauliaus laiško Galatams žodžiais. Atėjus laiko pilnatvei, Dievas atsiuntė savo sūnų. Mus stebina Dievo ateimo į pasaulį būdas. Nebuvo jokio iškilmingo įžengimo, jokio nepaprasto visagalybės apsireiškimo, kalbėjo Pranciškus. Dievas pasirodė ne kaip akinanti saulė, bet atėjo į pasaulį pačiu paprasčiausiu būdu, kaip mamos pagimdytas vaikelis. Pats Dievas mums apsireiškė mažume ir ne kartą mums sako, kad išdėdus žmonės jam nemėli, kad jis renkasi mažutėlius. Viešpats nenori, kad jo būtų bijoma kaip galingo valdovo. Jis nori būti mums artimas, dalyvauti mūsų kasdieninio gyvenimo įvykiuose, keliauti kartu su mumis. Dievas yra konkretus, dalyvauja žmonių laike, gyvena kartu su jais konkrečiose situacijose. Pasak popiežiaus Pranciškaus, visus šiuos dieviškuosius bruožus, mažumą, artumą ir konkretumą atpažįstame ir Marijoje. Jos gyvenime gėrimės Dievo pamiltų mažumu. Ir Kanoje ir Čenstakavos šventovėje jie yra artima pagalbos besišaukiantiems žmonėms. Ir Kanoje ir kiekvienoje situacijoje Marijos pagalba yra diskretiška, bet tuo pat metu ryštinga ir konkreti.